Sėkmingas įmonės valdymas ir vystymas mažose ir vidutinėse įmonėse apima visą eilę įsipareigojimų. Įmonių savininkai arba vadovai turėtų turėti pasirengę atsarginį planą, nes jei jie nėra pasirengę reaguoti į nenumatytas aplinkybės, jų įmonė gali susidurti su bankroto rizika. Štai kodėl įmonės visuomet ieško diversifikavimo galimybių, nes tai suteikia joms atsarginį planą, padidinant galimybę išgyventi kritinėse situacijose. Diversifikacija atveria naujas galimybės pasitelkiant naujus produktus ar paslaugas, o taip pat įeinant į naujas rinkas. Įmonė savo gerą vardą rinkoje gali pasiekti su savo tradiciniais produktais ar paslaugomis, jos gali arba pasiūlyti panašias ar susijusias prekes bei paslaugas, arba gali įeiti į naujas rinkas. Norėdamas pavaizduoti alternatyvias verslo augimo strategijas, Igoris Ansov pristatė matricą, kuri orientuota į įmonės esamus ir potencialius produktus bei rinkas arba klientus. Ansov matrica numato 4 verslo augimo strategijas. Įsitvirtinimas rinkoje. Įmonė augimo siekia su esamais savo produktais savo dabartinės rinkos segmentuose, siekdama padidinti savo rinkos dalį. Rinkos plėtra. Augimo įmonė siekia savo produktus nukreipdama į naujus rinkos segmentus. Produkto plėtra. Įmonė kuria naujus produktus skirtus esamų rinkų segmentams. Diversifikacija. Įmonė augimo siekia imdamasi naujo verslo, kurdama naujus produktus naujoms rinkoms. Tai labiausiai rizikinga iš 4 verslo augimo strategijų, nes tai reikalauja tiek produkto, tiek rinkos plėtros ir tai gali būti už pagrindinių įmonės veiklos kompetencijų ribų. Diversifikacija yra verslo plėtros strategija leidžianti įmonei įvesti tokias veiklos linijas, kurios skiriasi nuo dabartinių esamų produktų, paslaugų ar rinkų. Įmonės ūkinės veiklos diversifikavimas suteikia konkurencinį pranašumą, leidžiant įmonei sumažinti verslo riziką. Kai diversifikacija yra įgyvendinama protingai, ji padeda išlaikyti įmonę stabilę net ir esant sunkmečiu, nes ekonominis nuosmukis paprastai vyksta vienu metu visuose sektoriuose ir visose rinkose. Diversifikacija yra strateginis įvairių formų priėmimo požiūris. Priklausomai nuo įmonės krypties yra keletas skirtingų diversifikacijos tipų. Horizontali diversifikacija – naujų produktų įsigijimas ar sukūrimas arba naujų paslaugų siūlymas, kurie galėtų būti patrauklus dabartinėms įmonės klientų grupėms. Vertikali diversifikacija atsiranda, kai įmonė grįžta į ankstesnius savo gamybos etapus arba eina pirmin į kitus to paties ciklo etapus – gamybos žaliavų arba galutinio produkto paskirstimą. Koncentrinė diversifikacija, kai įmonės stengiasi padidinti savo prekių ar paslaugų asortimentą gamindama naujus produktus, siekiant pilnai panaudoti visas esamas technologijas ir rinkodaros sistemą. Heterogeninė diversifikacija yra nukreipta į naujus produktus ar paslaugas, kurie nieko bendro neturi su esamų produktų įrangos, platinimo kanalų technologijomis ar komercija, bet gali būti nukreipti į naujų klientų grupės. Korporacinė diversifikacija apima nesusijusių, bet tikrai pelningų prekių gamybą. Tai dažnai apima didelės investicijas, kurios gali duoti didelę pelno grąžą. Susijusi diversifikacija atsiranda tuomet, kai įmonė papildo arba plečia esamos gamybos liniją arba rinkas. Tokiais atvejais įmonė pradeda gaminti naujus produktus arba įeiti į naują rinką, kuri yra susijusi su jos veikla. Šis diversifikacijos tipas dažniausiai yra naudojamas mažose įmonėse, nes jis yra mažiau rizikingas. Susijusios diversifikacijos privalumai. Rizikos išsklaidimas gaminant panašias arba susijusias prekes, siūlant panašias ar papildomas paslaugas arba skverbiantis į panašias rinkas. Daugelį atvejų įmonės panaudoja esamus turimus išteklius ir patirtį. Jeigu įmonė dalį žaliavų pradeda gaminti naudodama savo pagrindinę gamybos liniją, tai garantuoja gerą kokybę, mažas kainas ir pastovų tiekimą. Strateginiai tikslai gali būti sujungiami ir kaip visoje gamybos grandinėje atsirandančių galimybių rezultatas gali būti bendri ir pilnai panaudojami. Geresnės galimybės pasinaudoti technologijų galimybėmis, įgūdžiais, patirtimi, bendrais platinimo kanalais, panašiais valdymo metodais ir išteklių pritaikymu. Ekonomijos mastas gali būti pasiekiamas per tam tikrų išlaidų pašalinimą arba sumažinimą, kai įmonė yra vystoma daugiau nei viena verslo veikla ir taip pat dėl galimybių panaudoti visą bet kokį vidinį ryšį atsirandantį verslo grandinėje. Sinergijos efektas, kai yra integruojamos dvi veiklos, o rezultatas yra didesnis nei 2 atskirų veiklų rezultatų suma. Nesusijusi diversifikacija yra tokia diversifikacijos forma, kai verslas pradeda naują arba nesusijusią gamybą ir įsiskverbia į naujas rinkas. Nesusijusi diversifikacija remiasi koncepcija, kad bet kuri įmonė, kuri gali būti įsigyjama esant palankiomis finansinėmis sąlygomis ir turi aukštą pajamų potencialą, yra tinkama diversifikacijai.
Nesusijusios diversifikacijos privalumai. Nesusijusi diversifikacija, kuri yra kruopščiai sukurta ir vykdoma tik atlikus išsame aplinkos ir įmonės turimų išteklių analizę, paprastai duoda labai gerus finansinius rezultatus. Tačiau visais atvejais turi būti maža investavimo rizika su didelio rentabilumo potencialu. Kai kuriais įmonės įsigijimo atvejais tokia diversifikacija gali užtikrinti lėšų gavimą iš šono, esant sezoniniam lėtėjimui arba prisidėti prie pagrindinės veiklos piniginių srautų. Įvairių ekonomikos sektorių rizikos išsklaidimas. Tai yra labai svarbu nustatyti pramonės šakose, kuriuose verslo veiklos įsilėtėjimas nesutampa su pagrindinės įmonės veiklos sulėtėjimu. Nesusijusios diversifikacijos trūkumai. Norint sėkmingai vystyti nesusijusią diversifikaciją, reikia turėti gerus vadybos įgūdžius, atidžiai stebėti kiekvieną veiklą ir laiku spręsti net ir mažiausias problemas. Kuo didesnis verslo veiklų skaičius, tuo sunkesnė užduotis tvarkyti su visa vadyba. Daugeliu atveju bendras nesusijusių veiklų efektyvumas nėra susijęs su kuria nors iš jų. Kartais tai yra labai blogai, nebent įmonės vadovas yra išskirtinai talentingas ir dėmesingas. Kaip taisyklė, nesusijusios diversifikacijos strategija reikalauja perskirsti didelius finansinius bei žmogiškuosius išteklius ir visuomet egzistuoja rizika pakenkti pagrindiniai įmonės veiklai. Tarptautinė diversifikacija gali įvairiais būdais padidinti įmonės konkurencinį pranašumą. Pilnas išteklių ir platinimo išlaidų naudojimas augančios rinkos prekių asortimento pagrindu veda prie ekonomijos mastų ir padeda kaupti naują patirtį. Kaip didesnės apimties rezultatas yra įvardyjama galimybė pasinaudoti taupimų per darbo integravimą įvairiuose sektoriuose visoje verslo grandinėje. Vertingi ištekliai gali būti perduodami iš verslo į verslą ir iš šalies į šalį. Kartu gali būti naudojami labai konkurencingi ir gerai žinomi prekiniai ženklai. Partnerystės potencialas gali būti paverčiamas kapitalu skirtingose verslo sektoriuose ir šalyse. Įvairi verslo veikla namie ir užsienyje gali būti finansuojama iš vidaus ir tai suteikia geresnės priemonės kovoje su konkurencija bei leidžia pasiekti geresnių pardavimo rezultatų. Kodėl mažos ir vidutinės įmonės turėtų diversifikuoti savo verslą? Diversifikacija, būdama strateginiu metodu, yra išsamus tyrimo objektas, kuriuo siekiama ištirti ryšius su įmonių finansiniais rezultatais. Ilgą laiką susijusi diversifikacija buvo laikoma finansiškai naudinga, tačiau pastaruoju metu didelės tarptautinės bendrovės abejoja šiuo teiginiu dėl pagrindinio pelno, kurį jos gavo iš nesusijusių pramonės šakų diversifikavimo, kaip pavyzdžiui Canon, kuri nuo fotoaparatų išsiplėtė iki biuro įrangos. Kur turėtų būti atliekama diversifikacija? Nėra sėkmingos diversifikacijos recepto. Tai priklauso nuo daugelio vidinių ir išorinių veiksnių kiekvienoje įmonėje, kurios turėtų kruopščiai išstudijuoti ir atsižvelgti į kuriamą diversifikacijos strategiją. Planavimo ir valdymo portfelis. Įmonės portfelis yra visų produktų ir paslaugų, kurias jie siūlo klientams derinys. Įmonės veiklų padėtis ir vaidmuo, taip pat jų tarpusavio sąveika nustato portfelio struktūrą. Norėdamos išlikti konkurencingomis, mažos įmonės visose ES šalyse turi pergalvoti ir optimizuoti savo veiklą. Jos turi ieškoti naujų galimybių verslo plėtrai. Produktų ir paslaugų, kurios įmonė tiekia, įvertinimas yra labai svarbus nustatant būsimą įmonės plėtros viziją. Tai turi lemiamos reikšmės teisingam portfelio sukūrimui ir sėkmingam jo valdymui. Logiškas portfelio nuoseklumas rodo, kaip produktai yra integruoti, gamybos technologijos, reikalingos žinios ir įgūdžiai, nauda vartotojams, rinkodaros metodai ir pardavimai.